Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi. Nu, dairiausi visą dieną šiandien. Nu. Žiūriu, nu, nėra tavęs. Kuria prasme nėra? Nu, mes susirinkom normalų žmonės katedros aikštėje su Astra. Ai. Ir tavęs nebuvo. Nors aš žadėjau jai, kad tu būsi. Ir plakatą tau nupaišiau. Kokį? Buržuarzinis nacionalistas. Ai, tai matai, ne ten reikia stokio plakato vaikščiai. Stokio plakato vaikščiai, mielasis mano, kai mums pradės iš Briuselio diktuoti, kokius mes teisėjus, kur turim skirti. Aha. Čia kaip Varšuvo yra, mes apie tai biškai vėliau pašnekėsim. Aha. O šiaip, žinai, aš labai nustebęs, kad reikia vėl šnekėti tokią temą, apie kurią jau kalbėti rašyta per pastarosius 7 ar 8 metus, ne vieną, ne du, ne tris kartus. Bet štai pas mus vėl yra ištraukiama klausimas, ar yra ar gerus automatinius šautuvus G36 naudoja mūsų kariuomenė. Štai čia prieš savaitę ar pusantros praėjo žinutė, kad kariuomenė vėl perka už 19 milijonų ginklų partiją, dalis jo atiteks pasienio apsaugai, kas yra protinga, nes šiaip jau reikia jos normaliai apginkluoti ir protinga apginkluoti tokiais pačiais ginklais, kuriais ginkluoti Lietuvos kariuomenė. Be abejo, tik tai taip. Ja. Štai verslo žiniuose, iš pradžių pasirodo ta žinutė paprasta, kad štai kariuomenė perka ginklų už 19 milijonų, netrukus po to, na, čia dedamus šitą skryną. Lietuva perka šautuvus, kuriuos Vokietijos ministrai pavadino beverčiais, krašto apsauga ramina, kad efektų nėra. Nu ir vėl ta bla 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 istorija, kuri tęsiasi jau 11 metų Vokietijos padavimu. Tai yra prieš 11 metų Vokietijoje kilo skandalas, kad štai mūsų kareiviai Afganistane žūsta, nes mūsų automatai blogi. Mūsų tarpasi vokiečių. Vokiečių, jo. Čia, kadangi aš tą istoriją nepatingėjau pakrapštyti, mhm. Žodžiu, buvo kaip. Vokiečiai apskritai labai nenoriai siuntė pirmiausia savo karius į Afganistaną į karinės misijas. Jis ilgą laiką vokiečių kariai ten Afganistane buvo, bet jie sėdėdavo tenai garnizonuose, užsiminėjo ten tuo visokiais slapdar ir kitais dalykais ir labai nervino tiek amerikiečius, tiek visus kitus, žinai, kurie šiaip realiai kariaudo, čia didžiulis kontingentas, kuris iš esmės nekariauja. Na, galiausiai jie gavo leidimus vykti į kovą ir vienu išėjimo metu jie ten vyko beros kažkokį ir tai dronų ieškoti, ar dingus, ar dar kažko, tai parašiutininkų būrys, jisai atitrūko nuo saviškių. Ir 9 valandas vedė mūšį atkirtyje. Kiek mažiau žmonių? Kaip? Mažiau žmonių kiek? Nu, matai, nerašoma būrys. Nu, tai vadinasi, tai turi būti apie nuo 25 iki 30 maždaug. Nes mes nežinom tenai, ar čia yra skaičiuojama, tarkim, su visokiu vairuotoju galbūt buvo priduota ryšininkų, dar kažko tai čia. Nu, bet, nu, skaitinkim taip apie 30 karių. Mhm. Vat ir kaip yra teigiama, maždaug mūšio metu jie buvo priversti trauktis, nes jų ginklai perkaito ir pradėjo blogai šaudyti. Mhm. O grįžtant pilnam nemalonumui, traukiantis tenai jie važiavo, pataikiant pakelės minos, 3 kariai žuvo, nu, žodžiu, buvo prasidėjo aiškinimas, kam reikalas ką. Ir, žodžiu, buvo kokia dar situacija. Tuo metu aš dabar jau bijau pasakyti, ar tuo metu jau Ursula von der Leyen buvo gynybos ministrė Vokietijos, ar kitas prieš tai jie buvęs. Bet iš esmės, kur išlindo reikalas, kad iš esmės kariai, jie buvo ginkluoti vien tik automatiniai šautuvais G36. Mhm. Ir vis, pas supranti, kad 9 valandų mūšį atlaikyti reikia suprasti, jeigu jie 30 karių buvo priversti trauktis, vadinasi, priešo buvo gerokai daugiau. Mhm. Na, kas sakoma, pati teritorija, aš nežinau, kurioje ten vietoje, ar ten buvo kalnai, ar ten buvo ta vadinamoji zelionkė, kai sakant, krūminė dar kažkas, tai belenkaip vesti 9 valandas mūšį vieną automatinį šautuvais yra nesąmonė. Bet buvo toksai dalykas, kad vokiečių kariuomenė, tiek parašiutininkai, tiek sausumos pajėgos tuo metu neturėjo tokio dalyko kaip lengvasis kulkosvaidis. Pas juos buvo arba šitas MG3,